Sveiki visi, gavau termokamerą iš Kinijos, apie ją šiandien ir pakalbėsime. Seniai norėjau šio žaisliuko, jog termokamera leidžia matyti tai, ko nemato žmogus akis – šilumą. Jos pagalbą galima matyti, per kur pabėgo šiluma iš namų, kurios detalės ant elektronikos plokštės kaista ir temperatūrų skirtumus ant įvairių paviršių. Užsisakiau aš HT102 kamerą AliExpress'e, tai pati pigiausia kamera jungiama prie telefono. Yra pardavimai ir pigesnių, bet jos turi dar blogesnį raišką ir jų neįmanoma naudoti kartu su telefonu. Dėžutė atrodo pakankamai prabangi, jie yra skirta visoms šio gamintojo kameroms, kaip matome iš šių užrašų. Dėžutėje mūsų sutinka instrukcijos, mano atveju net dvi vienodas ir bukletas. Taip pat pati kamera jau įdėta į apsauginį dėkliuką. Mano kameros variantas yra skirtas Android telefonams su taip sijungtimi. Bet gamintojas pradėjo taip pat ir perėjimą micro USB telefonams. Taigi, laikas pakalbėti apie kameros parametrus. Kamera matuoja nuo -20 iki 300 laipsnių pagal Celsijų temperatūrą, 3 laipsnių arba 5% tikslumu su gradacija po 0,1 laipsnį. Matavimo diapazonas nuo 8 iki 14 mikrometrų bangos ilgio. Matymo kampas apie 43 laipsniai, termokameros ryška 32 pikseliai ant 32 pikselių, o vaizdo kameros ryška 640 ant 480 pikselių. Veikti kamera gali nuo 0 iki 35 laipsnių diapazone. Taigi, visų pirma, šios kameros nedėra naudoti lauke esant minusiniai temperatūrai. Tai didelis trūkumas tokiam prietaisui, nes būtent šilumos nuotykiui pastate ieškoti šios kameros dažniausiai ir yra naudojamos. Bet kokiu atveju, profesionaliai šios kameros panaudoti vis tiek nepavyks, nes jau iš 2-3 metrų bus sunku tiksliai nustatyti nuotykio šaltinį. Tuomet gal verta iškart imti ir rimtesnę kamerą? Tikrai taip, jeigu jūs ruošitės ją naudoti profesionaliai. Tačiau sekanti vis dar neypatinga parametrais kamera jau kainuoja 2 kartus brangiau. Pajungus kamerą prie telefono bus reikalinga programėlė ją valdyti. Originali programėlė ThermalView man nepatiko, nes nuotraukose nelieka minimalios ir maksimalios reikšmės, nors ekrane įrodoma. O štai gamintojo kameros su tokia pat elektronika programėlė ir Thermal jau saugoja šią informaciją. Abi programėlės yra be galo panašios, lyg būtų kopijuotos viena nuo kitos. Abi tik pajungus kamerą apverčia vaizdą ir tenka spausti mygtuką, kad jį atversti. Visiškai vienodas funkcionalumas ir šilumos atvaizdavimas yra abiejose programėlėse. Na ir štai keli pavyzdžiai, ką galim pamatyti su šią kamerą. Taip, pavyzdžiui, lauko durys, kur matome, aiškiai, jog akutė yra žymiai šaltesnė. Besikraunintas telefonas, šiuo atveju vaizdas yra mišrus ir šilumos vaizdas yra uždėtas ant paprastos kameros vaizdo. Ir šie vaizdai dažniausiai nesutampa. Taip pat galima įrašinėti ir video, bet šiuo atveju minimalios ir maksimalios reikšmės taip pat nematysime. Taigi, tai pakankamai paprastas instrumentas, mano manimas skirtas mėgėjams, pirmą kartą susipažinti su termokameromis. Rimtiems darbams ši kamera nėra tinkama. Bet taip pat ši kamera yra geras pasirinkimas tiem, kas nori išleisti nedaug pinigų ir turėti bent tokį įrankį. Kartais be termokameros išsiversti tiesiog nepavyks. Nuorodą į šią kamerą paliksiu video aprašyme. Nepamirškite spustelti laiką, prenumeruokite kanalą, jeigu dar to nepadarėte. Patikrinkite, ar esate pažymėję varpelį, nes be jo praleisite naujai išleistą video. Na, o pabaigai aš noriu parekomenduoti Roko Raulinaičio kanalą. Jis profesionaliai užsiima elektronikos taisymu ir visą tai filmuoja jums. Jis taip pat turi video apie rimtesnį termokamerą. Nuorodą į jo kanalą ir video apie jo termokamerą rasite šį video pabaigoje. Iki kito karto. Ate.